Labas vakaras, kviečiame stebėti TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos pirmojo turo rungtynės. Buvo leista išmesti kamuolį varžovui. Artūras Gudaitis sustabdomas, apsigynė Simonas Kymantas, Nevėžis bėga į priekį ir vėl labai gražiai dalinasi kamuoliu. Fišeris. Pro kumelį, kaip prostovinti, prasiveržė Kori. Fišeris, gražus reidas ir taiklus metimas kairę ranką. Primėtyti gali ir 5 ar 6 per rungtynės. Primėtyti gali, aišku, ir Deividas Gailius. Kostranas, Sinica. Dar vienas Justo Sinicos metimas ir pataiko. Sinica lygina rezultatą. Loganas, trečias šūvis pailiui, bingo. Petrilevičius ir vėl Deividas Loganas užklumpa nepasiruošusi varžovą. Dvigubinamo gynyba. Logano dėjimas iš viršaus, kuris... Loganas pro Džermeiną Lavą. Labai gražus prasiveržimas, suminę persvarą turėjo, Nevėžis nepavertė taškais, tačiau jos gali pelnyti Sinica ir jis neigia dar vieną tritaškį. Lavas, netikslus perdavimas, Rokas Giedraitis pabėga į priekį, nespėjo prasižengti Nevėžis. Loganas, dar trys taškai. Na, vaikų uždengė Rokas Giedraitis, vėl Lietuvos rytas greitai įsibėgėja. Artūras Gudaitis. O dar kai Nevėžio ir tokios klaidos prisideda, Lietuvos rytį tik lengviau. Rokas Giedraitis. Kad Lietuvos rytas yra stipresnis, tą pripažinti reikia, bet ir Nevėžis šį vakarą kitą etapą iš grupės. Na, varžovai laukia rimti. Ten bus ir Berlyno Alba, ir Maskvos ryties Chimki. 19 taškų skirtumų Lietuvos rytas laimė, 89-70.